kelias, kuriuo aš norėčiau eiti ilgai. Tu ir niekas manęs neprivers galvoti. Ežerą pažiūrėjau. Toliau mes važiuosime buvusių pušinėlių. Vyresnio amžiaus žmonės puikiai žino. Tai pušinėlis, kuris mokyklos pavasarį rudenį šeštas, dabar tai aišku privačią teritoriją. Toj vietu mes sustosime papietaut. Pietus bus pagaminti, ten ilgesnė pauzė bus, pabendrausim, pasišnekėsim, įspūdžius pasidalysim. Tai ką pratrūkaus karėdų? Sekantis etapas – Pažerių dvaro rūmai ir aplink Pažerių ežerą. Šitą pusę likęs pažymėtas, dabar turėsim mažą tokią pauzę, pasižiūrėsim, kiek mūsų dvaro rūmai šitos ežero atrodo. Na ir aptarsim šiek tiek galbūt jau tą pravažiuotą maršrutą ilgą. Nes sekantis paskutinis etapas iki mūsų paplūdimio labai nedidelis. Na ir paplūdimį. Mūsų gyvenimas, o mes tokie maži. Mano vienintelis kelias, kuriuo aš eičiau toliai, aš ateinu. Būk mano kelias, tik tu. Vienintelis kelias, mano tik tu. Duokime kartu. Užaugina mišką iki 100 metų, kaip ąžuolą, tai... Žmonė tik remia. Niekur negriūsi. Kur griūsi, tik į vandenį jie nugriūsi. Niekur daugiau. Tai dar į akmenis, tada gali dar šiek tiek viskai susimuštų. Į vandenį tik plekšti. Gerai, ačiū. Aš nuo šitos laisvės apsvaigau. Kelelis tolimas, kelelis artimas, širdelė vėl skaičiuoja žvaigždeles. Naktis palaimino mano gyvenimą, mano žirgai mane namo parneš. Bėgo dienos upėmis tekėjo ir neberadau savy jėgų priešintis žiauriems likimo vėjams. Priešų neturėt draugų. Kelelis tolimas, kelelis artimas, širdelė vėl skaičiuoja žvaigždeles. Naktis palaimino mano gyvenimą, mano žirgai mane namo parneš. Na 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 na
oficiantas duos dar vyno, gal čigonė vėl mane paguos, kai nusišypsos žavi kaimynė, negaliu tylėt, turiu dainuoti.